Sveiki, ką tik sutarėm su vienu mano partneriu ar mokiniu partneriu, sutarėm, kad susimokės už apmokymus 10 tūkstančių eurų ir pradės dirbti kaip perekupas. Dabar paaiškinsiu, kas tai būtų. Reiškiasi, pasikamino jisai iš pradžių galvojo dirbti su tarpininkavimais, užsakyti mokymus už 2 tūkstančius, bet galų gale paaiškėjo, kad jisai turi brigadą, užsiima statybom ir nori kažką daugiau nuveikti, kažką, tai sakykime, daugiau pinigų uždirbti. Ne? Ir tada mes išvystėm tokį modeliuką, kad jisai dirbsime su apleistais, su be remontų, kur reikia remontus tokiais butais. Žodžiu, mintis tokia, kad nuo vieno buto mažiausiai 10 tūkstančių turės būti uždirbta. Čia mažiausiai, kartais gal 15, gal 20 tūkstančių pavyks uždirbti. Ir aš taip pagalvojau, reikia paviešinti, kad ir kituose miestuose, jeigu kas būtent vat esate tokio irgi pozicijoje, turite ar meistrų komandą, kažką ten remontus darot ar kažką, tai jūs galite tik tai remontais užsiimti. Arba galime imti apleistus butus, be remonto butus, bet sakykime gal geram rajone, nesvarbu ar geram ar blogam rajone, jo sutvarkyti, minimaliai kosmetinis remontus padaryti ir parduoti 10 tūkstančių brangiau, mažiausiai 10 tūkstančių brangiau, nes dėl 5 tūkstančių ar 3 tūkstančių mes komisiniais tiek gauna, mums neapsimoka nieko daryti. Bet čia gaunasi tokia visai įdomi veikla. Ir kas svarbiausia, jeigu kas pergyvenat, sakykime, kad jūsų mieste ar miestelėje galim nupirkti 10 butus per mėnesį, per 2, per 3 ir juos visus perparduoti, turbūt pagrindinė problema kyla kapitalas. Iš kur gauti tiek kapitalo, kad nupirkti visos 10 butų. Tai palikite tą problemą man. Jūs tik tai atraskite susimokėti už partnerystę 10 tūkstančių, mažiausiai 10 tūkstančių. Jeigu, kaip matėte, yra pas mane ir 20 tūkstančių, ir 50 tūkstančių partnerystės paketai. Bet, sakykime, mažiausiai 10 tūkstančių, kas su butukais man norėtų užsiimti. Butus, reiškia, imti, remontuoti ir perparduoti su 10 tūkstančių pelnu. Ta, sakykime, kapitalo problemą mes išspręsim. Dokumentus, kaip kokios tvarkyti, ką atsižvelgti, kur atrasti, išspręsim. Pardavimo objektų išspręsim. Svarbiausia, kad būtų noro įdėti šiek tiek darbo, šiek tiek valandų, organizacinių tokių reikalų patvarkyti, ar ne. Ir prasidė, atsidaro jums visai kitos pajamos, ar ne. Prie gero noro galima, sakykime, 10 būtų nupirkti, perparduoti juos visus su 10 tūkstančių pelnų per kokios 2-3 mėnesius, va štai jums ir yra 100 tūkstančių pajamų. Aišku, dar atlyginimai meistram, dar medžiagos ir taip toliau, bet kokiu atveju, žodžiu, turėtų likti daugiau. Kai va šitas, kur kalbėjau Kaune, tai jisai per mėnesį uždirba 2-3-4 tūkstančius eurų, bet nu, jaučia, kad turi potencialą, gali kažką padaryti geriau. Nu, tai mes su juo pradėsime daryti geriau. Nu, tai žodžiu, tokia išsivystė perekupo, sakykime, čia jūs neužsimtumėt tarpininkavimais, neatstovautumėt pardavėjus. Jeigu, sakykime, mes kai dirbam su pardavėjais, atstovaujam, tai mes kaip tik pasirašom sutartį ir stengiamės kuo aukštesnę kainą gauti, maksimalę tą kainą išlupti, kad mūsų komisinius pateisinti ir kad pardavėjai liktų kuo daugiau pinigų. Tai šitoj pozicijoje darysim atvirkščiai. Šitoj pozicijoje mes ieškosime probleminio visokio turto, mes ieškosime apleisto turto, be remonto, su defektais visokiais ir spausime kainą kiek įmanoma pigiau. Reikia vieną dalyką prisiminti, kad aš būtent taip ir pradėjau dirbti. Aš supirkinėdavau Klaipėdai butus apleistus, neprivatizuotai dar buvo tada tokia galimybė, dabar jau nebėra. Žodžiu, mes supirkinėdavom butus netgi už pusę kainos ar dar pigiau. Po to keitimus darydavom, kai kurie turėdavo ten, sakykime, skolų, nori keistis, va, per tos keitimus galima, turi priperki pigesnio turto, paremontuoji juos, darai keitimus į didesnį, žmonės ten nori tik skolas nusimesti ir gaunasi labai dideli pelnai. Ar ne? Nu, aišku, kai kam čia gali atrodyti kaip apgaudinėjimas žmonių, žinot, kaip lietuviai
Bet kur tik tai nori uždirbti pinigų, jie visur mato apgaudinėjimą. Jeigu tas lodoris dirbantis už minimumą, jaučiasi sąžiningas. Jeigu tu tik tai įdedi daugiau pastangų, daugiau kūrybos, suburi komandą ir jeigu darai verslą, jau esi sukčius. Čia pagal, nu, ne visų gal, bet gal daug lietuvių masto, kad jeigu tu gyveni gerai, jeigu tu įdedi darbą, jeigu tu kūrybą, jeigu tu sukuri pridėtinę vertę, jau tu esi sukčius. Taip mąsto dauguma lietuvių. Iš kur tas mąstymas, aišku, ateina iš tų tarybinių laikų, kai žmogus, jeigu norėdavo, jeigu prisimenant gal kas, jeigu neprisimenant, paklauskit vyresnių žmonių, jeigu tu darydavai verslą, už tai buvo, reiškiasi, baudos, už tai galėjai net į kalėjimą atsisėsti, tai vadinosi spekuliacija. Reiškia, tu neturėjai teisės užsimti prekybą, neturėjai teisės nieko daryti. Tai buvo pavojinga daryti, verslą buvo pavojingas dalykas tarybiniais laikais. Ir turbūt pastebėt per tą koroną irgi panašių bruožų. Ką jie nori padaryti, kad niekas nedarytų verslo, kad visi būtų priklausomi nuo valstybės. Reiškia, ir atimti nekilnojimo turtą, atimti žmogaus viską ir vėl komunizmą. Ne? Todėl panašu, kad ta pandemija nuo Kinijos pareina. Atsitęs koronas virusas, panašu, kad ir visa ta varkė aferistinė pareina nuo Kinijos, labai panašu, ne? Tai va, arba Kinija bus pagrindinis diktatorius, tas vadovas šitoje aferoje, šitam projekte, ne? Tai va, tai žodžiu, nu kaip bus, čia mes pamatysime, bet kas va norite užsimti, kas turite, jeigu taip, sakykime, jeigu turit kapitalo kažkokio, tai daugiau ten, sakykime, kaip buvo vienas čia pas mane skambino, sako, turiu apie 500 tūkstančių, žinai, bet nežinau, kur ką geriau, kaip ką, žinai, nežinau, kur dabar investuoti. Tai jeigu turite tiek, nu, tai jau turbūt jau daugiau mažiau žinot, ką daryti. Bet, sakykime, jeigu turit ten, kad ir nedidelį kapitalą, 20, 30, 50 tūkstančių ir norite... Ir galėsit su kapitalo, tai tik tai geriau. Bet jeigu neturit kapitalo, jeigu tik tai galit surinkti ar susiskolinti, kad sumokėti 10 tūkstančių ir tapti pirikupo, jokių problemų, ateikite, išmokysiu, kaip pirkti perpardavot nekilnojamą turtą. Čia bus tik tai pirkimas perpardavimas, ar ne? Jeigu turit brigadą, arba esat brigados lyderis, ar vadovas, ar kažką, tai tikrai verta tokiais dalykais užsiimti, ne tai, kad už darbus ten sumokės jums ar ne, bet jūs, kad gautumėt dar pelną ir iš to, kad sukūrėt pridėtinę vertę. Kiek mes parduodam apleistų visokių butų, ar ne, ir pardavinėjom, tai sakykime, net iki tokio būna lygio, kad žmonės net neperka nei už 19, nei už 17, už 15, tik tai perka tokius butus apleistus, tuo tarpu, kai jau patvarkytas butas, kainuoja 30-35. Va štai ir galit paskaičiuoti, kokia čia gaunasi marža. Ne? Tiesiog pirkėjai, jie, ypač jauni, ten su paskolom, jie ateina, pasižiūri, jeigu jiem negražu, smirda, jie viskas jau ne už bet kokią kainą nepirks. Nu, jeigu dikai duotum, gal ir pirktų. O reiškiasi, jeigu jau, kad ir pigiausias remontas padarytas, kvepia, dažai ir taip toliau, visio, jie jau viskas tvarkoja, perka. Nu, va, tai čia atsidaro labai didelė niša jums uždirbti labai gerus pinigus. O kur surasti, kaip ir minėjau, kur surasti, kaip nupirkti, kaip be kapitalo tas maržas išsitraukti, tai šitą visą reikalą palikit man, būkit ramus. Svarbiausia, žinokit, kad jums yra galimybė uždirbti po 10 tūkstančių, po 20 tūkstančių per mėnesį arba daugiau. Bet aišku, už partnerystę turėsit susimokėti, nuo 10 tūkstančių aš jau galiu pradėti jumis mokyti, ar ne? Kitas dalykas, jeigu kas norit su sodybom Lietuvoje dirbti, tai čia nuo 20 tūkstančių paimčiau gal kokias 3 žmonės, mokyčiau dirbti su sodybomis. Sodybom dabar yra labai didelis poreikis dėl suprantamų priežasčių ir todėl ten, kur yra didelė paklausa, kur didelis poreikis, yra didelės galimybės. 20 tūkstančių čia turėsit susimokėti už partnerystę, bet už tai panašiai apie tiek per mėnesį ir sugebėsit padaryti. Nu, tai tiek, bet dabar norėjau pagrindę tą video nufilmuoti dėl tos pirikupo veiklos. Nesvarbu, ar dideliam mieste, ar mažam miestelė, visada yra apleistų būtų, visada yra be remontų būtų, jų buvo, bus ir o čia yra galimybės. Svarbiausia, kad aš jums iš galvos pašalinu tą mitą, kad nupirkti 10 būtų
suremontuoti ir perparduoti, jūs turbūt galvojate, reikia turėti kokius 300 tūkstančių eurų kešo ar daugiau, kad uždirbtum 100 tūkstančių. Nieko panašaus. Reikia išmanyti sutartis, reikia išmanyti susitarimus, garantijas, reikia išmanyti daug dalykų. Jeigu tuos dalykus išmanai, tai išmanimas yra pats didžiausias kapitalas. Jokių 300 tūkstančių ar kiek jums nereikės, jūs ko puikiausiai galėsite panaudodami savo laiką, energiją, aišku, ten vieną kitą tūkstantį duoti avansą ar kažką, žinoma, kad reikės. Bet tai yra smulkmenas. Tai yra smulkmenas, lyginant su tuo, kiek galima uždirbti. Nu, tai va tokia nauja niša, paskubėkite, nes vėl tie, kas yra pirmieji, dažniausiai išlošia, tie, kas paskutiniai, dažniausiai jau gauna mano mažiau dėmesio, gauna mažiau pagalbos. Ir kuo toliau, jeigu pastebėjot, mano įkainiai kyla. Jeigu pasakysiu atvirai, aš žinau, ką aš sugebu su žmonėmis padaryti, bet kad lietuviai gali vertinti žinias, to tikrai nesitikėjau. Nu ir galbūt čia ta korona dar kažkiek lėmė, kad žmonės pradeda darbus, pradeda verslus, tai traukiasi ten, kur dar jie mato, kur galima kažkaip tai stabiliau dirbti, kur galima uždirbti per krizę ir per koroną. O būtent toks mūsų verslo modelis ir yra. Kuo didesnė krizė bus, tuo mes būsim labiau reikalingi, tuo daugiau uždirbsim. Kągi, ačiū visiems uždėmesi, prenumeruokit visi Butai YouTube kanalą, prenumeruokit Darius Overlingas, pridėkit, sekite mane Facebook'e, arba pridėkit, jeigu norit greičiausiai pakalbėti, tai pridėkit prie Skype'o visi Butai. Ačiū uždėmesi, klestėkim krizės metais, iki malonaus.